Kiškutis ir musė. Ar išgersi pienelį? Pažvelk, kas čia yra. Tai šaunuolis, tai gudruolis. Nevalgyk užtėtė. Šitaip tu niekada neužauksi. Na, žiūrėk tu. Duok, duok, negailėk. Na, kurgi tu? Koks tu nuostabus. Dabar spoksai. Ar musės nematęs? Nešk savo gailį iš čia, kol sveikas. Neištrauks, kur aš jį patupdžiau. Jis ten mirs badu. Žinoma. Klausyk, mamulė. Aš tau prižadu, kad jam nunešiu ką nors užkrimsti. Jeigu tu mane maitinsi taip skaniai, kaip maitina jį. Sutinki. Nesulauki balandėlį. Na, laikykis. Va. Oi. Taip. Oi. Ho, tu gi šitą nevalgai. O aš viską kremtu. Matai, aš tave maitinu geriau už mamą. Mano maisto tu nemėtai ant žemės. Greičiau. Tyliau, aš tyčia nesekiau. Ar matei šitą pabaisą? Kokią pabaisą? Tai paprasčiausia musė. Tu pats ją maitinai nušėriai. Aš jos niekada nemaitinau. Tylėk, greičiau reikia kažką sugalvoti, nes ji
užkankins tavo mamą. Mama! Mamytė! Mikliau, mikliau, judinkis. Čiagi viskas atšalia. Juk čia ledai. Patį žinau. Na, duokš man greičiau, ką nors užsigerti šilto ir gardaus. Laikykis. Greičiau, greičiau. Taigi. Ася, laikyk. Matai, kokia aš. Rūpestinga. Šiandien nieko daugiau negausi. Aš nuvargus ir noriu miego. Naikš, pririšiu tave stipriau, kad naktį neiškristum. Taip, mamulė prašė. Laikykis, laikykis! Aš tau parodysiu. Aš viską tau padarysiu, kiekvieną dieną padėsiu tavo mamytei. Tik neužmušk manęs. Dabar aš pats padėsiu mamai. Paleisk ją, šiandien mums tokia laiminga diena. Nešdinkis iš čia ir niekada, niekada nebegrįš. Viso gero, viso gero. Lėkit sveiki.